Tai sveiki visi, šiandien susirinkome į turbūt pirmą mūsų pasikalbėjimų sesiją ar pirmą pasikalbėjimą skaičius ir herbas. Ir šiandien turime nuostabią viešinę, nuostabią pašnekovę, tikiuosi. 4 vaikų mamą, sportininkę, verslininkę ir šiaip aktyvų žmogų, BNI Memel dabar prezidentę Vilija. Tai labas. Labas, Andriu. Tai norėjau tavęs paklausti, kokiais keliais atkeliavai čia? Iš tikrųjų buvo pokalbis, nebeatsimenu kada, lapkričio mėnesį tavo ir Mariaus, kad darysim podcastus. Aš sakiau, nugi prezidentė, taigi kaip čia dabar, tai reikia pavyzdį atrodyti nariams ir visiems kitiem. Tai va, todėl aš ir čia. Noriu pažiūrėti, ką jūs veikiat. Supratau. Dabar, kadangi yra nauji metai, ar turi kažkokių tai pasižadėjimų, ar naujiems metams dabar turbūt aktualu yra, kad numesiu svorio, pradėsiu bėgioti, ar ten kažko atsisakysiu, gal yra kažkokių tai... Aš naujus metus nusprendžiau toliau sportuoti, kaip ir sportavau. Svorį metą moteris visą gyvenimą, tai čia jau nebeaktualus dalykas. Ir įsikėliau savo vieną tikslą, tai tikiuosi gyvendinsiu per šiuos metus, tai yra saviugda. Labiau pasitikėti savimi. Supratau. O turbūt žiūrovams ir man klausimas toksai, o kokį sportą užsiminėjot? Aš sportuoju namuose su MyFit Empire, Tabatos kolektyvas, turiu trenerę, kuri gyvena Vilniuje ir jinai mus moko Tabatos meno. Supratau. Tai sportui ar ne, bet mes čia susirinkome turbūt pakalbėti ir apie tą tokią verslo pusę. Tai aš norėčiau paklausti, jūs dabar esat Lerochem, taip? Lerochemas, Lerochemas. Lerochemas. Kaip tu atsidūrei toje įmonėje, kaip jinai įsikūrė, nuo ko viskas prasidėjo, ar tiesiog papasakotum plačiau apie tą įmonę, kokią veiklą jūs užsiemat? Gerai, labai galiu paprastai ir trumpai papasakoti. Gal netrumpai, gal šiek tiek ilgiau. Lerochemas tai yra 2 žmonių suburta įmonė, tai yra šeimos įmonė, šeimos verslas. Esu aš ir yra mano vyras Orestas ir jo mylimoji Chemija. Supratau, tai Jisai yra idėjos generatorius, o įmonę plėtojam kartu. Jau metus aš vairuoju kaip direktorė, o Lerochemas tai yra, kaip ir minėjau, tai yra šeimos verslas. Visą idėją pradėjo kurti, tai yra mano vyras, o aš esu šalia tas žmogus, kuris padeda viską realizuoti, sustiguoti, sužiūrėti. Kodėl sakau šeimos verslas? Tai yra 2 žmonės, kurie sukūrė įmonę ir vadovaujasi tuo, kad darbuotojai yra taip pat mylimi kaip šeimos nariai. Mums yra labai svarbus mūsų klientai ir žinoma mūsų darbuotojai. Tai jeigu reikia atsiraitoti rankovės, tai direktorė apsirengia darbo rūbus ir keliauja fasuoti kartu su darbuotojais. Ir man visai negėda, ir man visai nesunku dirbti tą juodą darbą. Tada jaučiuosi arčiau savo darbuotojų ir suprantu, kuo jie gyvena ir kuo jie kvėpuoja. O Orestas yra mūsų visa chemija, visa galva išmanioji, kuris bendrauja su klientais, didelėmis įmonėmis, mažomis. Tas, kuris turi ką papasakoti apie chemiją pačią, nes jisai tuo gyvena, tuo kvėpuoja. Kuria. Lerochemas tai yra sprendžiam sprendimus, klausimus, kurie kyla klientui kiekvieną dieną. Neišsprendžiami klausimai, mėgstam eksperimentuoti, kurti. Chemija be eksperimentų turbūt... Niekur nenueina. Ne. Dabar paskutinis iš tų tokių galbūt įdomiausių projektų, tai būtent yra su... dabar galvoju, akmenė. Ten maišėm... Nauja akmenė. Taip. Ten maišėm šitą aktyvėją anglį su dar 2 medžiagom. Ten kažkas gerai į naujų šventę su aktyvėją anglį. Ne, tiesiog neutralizuojantį dalyką, kuriam neįvardinsiu viską garsiai, negaliu, tiesiog tai yra jau darbinė paslaptis. Ir to reikėjo greitai, čia ir dabar. Tai džiaugiuosi, kad mes galim, klientų reikia dabar ir mes galim medžiagas pristatyti dabar, galim jų išsiųsti šiandien, jeigu neturime, tada pasistengime kuo greičiau pristatyti. Ir svarbiausia, kad tikime, kad klientui galime padėti. Supratau, aš norėjau tiesiog dabar dalinatės istoriją apie turbūt, ar ne, naujoji akmenė, tai ar yra kažkokių tai, ar buvo kažkokių tai užsakymų, ar tai istorijų, įdomių istorijų per visą tą Lerochemo gyvenimo laikotarpį, kur šita tai man išsiskiria, kad tai padarėm
Arba ten gavosi iš niekur, gavosi kažkas tai. Turime ne vieną klientą, neįvardinsiu. Tai vienas iš smagiausių dalykų turbūt buvo, kuomet tu gali sukurti produktą, kurio nekuria niekas kitas. Tai turime vieną įmonę, kuriai tiekiame vieną medžiagą, kuri padeda surišti asfaltą ir gali tiesti kelius. Mes esam vieninteliai, kurie gaminam. Ir tai yra vienintelė įmonė Lietuvoje, kuri dirba su šitą medžiagą. Čia yra patentuotas dalykas. Negaliu įvardinti. Norėčiau įvardinčiau. Labai džiaugiuosi, jog esu tos įmonės būtent atlikėjas tos medžiagos ir būtent pasirinko mus. Mes priėmėm tą cheminį sprendimą kartu, bet turėjom ir nuotykį. Kuomet darbuotojai... O apie tai žino meras ir visi kiti? Ne, niekas nežino. Niekas nežino. Kad keliai gali būti lygus? Nežino. Nežino. Galbūt ir reikia, bet čia negaliu šitos medžiagos niekam tiekti apart tam vienam klientui, nes tai yra jo unikalus receptas. Supratau. Bet turėjome tokią situaciją. Ne. Čia buvo situacija tokia, kad darbuotojas įpylė šiek tiek daugiau medžiagos nei reikia. Ir gavosi sprogimas pas mus darbovietėje. Bet niekas nenukentėjo? Niekas nenukentėjo, nieko baisaus nenutiko. Tiesiog, kiek tikslingai reikia dirbti su chemija, žino kiekvienas chemikas. Tai mūsų darbuotojai sumaišė svarstyklių skaičius. Vietoj 200 gramų, 0,02 gramo įpylė 200 gramų vienos medžiagos, kuris sureagavo su kita ir gavosi labai gražus bum. Bet jis nebuvo baisus. Gal iš šono kitiem tai atrodytų baisus, tas bum nemany, kad čia jau bomba užsidegė, čia viskas buvo baisu. Nebuvo, tiesiog sureaguota, tos medžiagos sureagavo greičiau neįprastai. Jos turi tiesiog susilydyti ir sušilti. Ir gaunasi viena vientisa masė. Okay. O tau chemija patiko mokykloje? Ne, aš chemijos nesimokiau, man jinai buvo katorga. Supratau. Bet mano vyras chemikas, tai aš nežinau, ką aš veikiu su chemija. Dabar su tokiu užsidėgymu pasakai, tai man... Aš gyvenu su ja. Mintyse toks galvoju, ar jinai jaučia gerai chemiją mokinos, ar ne? Ne? Jaučiu chemijos turėjau gal 5. Tai gerai. Viena nemėgiamiausių pamokų. 5 ne. Ne, 10 yra gerai. Supratau, 10 gerai. Viena nemėgiamiausių pamokų, bet gyvenu su ja. Ir, bet turiu žmogų šalia, kuriuo labai didžiuojuosi iš tikrųjų. Jisai tiek turi žinių, aš nežinau, kaip gali tokia viena nedidelė galva talpinti tiek žinių. Jisai, jo paklausti, jisai turi atsakymus į visus klausimus. Jeigu neturi čia ir dabar, tai po 5 minučių iš tikrųjų turės. Žaviuosi jo idėjom, aš apie savo vyrą kalbu. Aš taip supratau. Apie Orestą. Tai Orestas yra tas žmogus, kuris, ta prasme, aš nežinau, kaip taip galima viską padaryti ir sukurti ir sugalvoti. Aš juos sakau, žaviuosi vienareikšmiškai. Chemija, mano manimu, tai yra labai sudėtingas dalykas. Ir kad tu galėtum išspręsti problemas klientų, nuo to pačio asfalto tiesimo, kas liečia iki paprasto ploviklio šarminio, kuris galėtų dezinfekuoti melžimo robotus ūkiuose. Tai taip šokinėjams, pavyzdžiui, Lerochemas dar išsiskiria iš viso ko, kad mes galim klientui, fiziniui asmeniui pasiūlyti medžiagos 1 kilogramą. Nereikia tonom, nereikia maišais pirkti, nes dauguma bando. Žmonės tokie yra žingeidus. Moteris gamina rankų darbo muilus, ta prasme, įsigyja pas mus medžiagų, vyrai auksą išsigrynina iš tam tikrų tauriųjų ten metalų. Prasme, aš tiek nesigilinu, bet kai ateina klientai ir sako, man sako, čia Vilija reikėtų druskos rūgšties, čia noriu spirito, eisiu kvepalus gaminti. Sakau, prašau. Ir sakau, gal pasidalinsit tuo kvapu, tai dabar laukiu, prieš naujus nusipirko. Ne, kvapu. Paprašiau gatavo produkto, tai labai įdomu, kur tavo medžiaga nukeliauja ir kas iš jos gaunasi. O dabar norėjau paklausti, jūsų stiprybė arba tai yra tos prekės, kurios yra jūsų asortimente visą laiką, ar jūsų stiprybė yra ta, kad, tarkim, žmogus ateina ir sako, man yra problema ir man reikia sprendimų ir kaip galit man padėti? Ar jūs, kur jūs koncentruojatės labiau į tas einamasias prekės, kaip dabar pasakyti, tarkim, tam anglijas? Mes esam lankstus.
Ta prasme, turime einamų produktų, kurie reikalingi yra klientam, tai vienokiu ar kitokiu paleistas zoniškumą eina prekės pas mus, kaip ir rūbai parduotuvėse, taip ir pas mus. Ir eina prekės, kurių vat man reikia. Ir aš neturiu tos medžiagos ir nėra gauti Lietuvoje sunku, ar galėtumėt suorganizuoti, pirksiu ir visą tą vieną maišą. Nesvarbu, ar tai kainuos 400-500, bet man tos medžiagos labai reikia. Tai mes orientuojamės į patį žmogų. Ko reikia klientui? Jeigu reikia sprendimo. Įmonės ar fiziniai asmenys, kas jūsų yra pagrindiniai? Abeji. Mes esam labiau orientuoti į fizinį asmenį, kadangi turime mažais kiekiais produkciją. Tai realiai, sakykime, kaip ir kalbėjau, kad nereiktų tonos pirkti, nereiktų 25 kg ar 25 litrų pirkti, žinai, tos bačkos visos. Tai jie po litrą nusiperka pas mus, po kilogramą, po 5. Tai yra labai patogu. Va, vasarą visi turit baseinus, turit vaikus ir reikia jį dezinfekuoti, kad to vandenio nepilt laukant, ne? Nu tai va, atvažiuojat pas mane, paduodu aš 5 litrus vandenilio peroksido ir dezinfekuokit ir viskas bus švaru. Supratau. Tai tiesiog labai paprasta, tai pasiskambini, gali internetu užsisakyti. O sugalvojat, ko pakeisti druską ant kelių barstomą? Ar smėlį? Kalcio chloridą. Mes šiaip kalcio chloridą dabar duodam barstyti ant kelių, tai vienas iš geriausių dalykų buvo. Tai jo reikia gal mažiau, ar kaštai mažesni yra? Nes tai nėra brangus produktas. Supratau. Dabar mes turime, kadangi esam tokia laidos dalis, viena iš laidos dalių, tai mes turim monetą, kadangi vadinas skaičius ir herbas, ar skaičius ir herbas, tai vadinasi mūsų podcastas, tai vienoje pusėje yra skaičius, tai bus tiesa, o kitoje pusėje herbas, tai bus hipotetinis klausimas, tai aš išmėsiu, tu pasakyk skaičius ar herbas. Nu gerai, bandom. Tai skaičius... Tik mane akis nepataikė, gerai? Ne, skaičius yra tiesa, ar ne, o herbas yra hipotetinis, tai metu. Aš už skaičių. Skaičius. Ne, herbas. Tai hipotetinis klausimas. Hipotetinis klausimas skamba taip, ar parduotumėt savo įmonę už 1 milijoną dabar, ar dirbtumėt toje įmonėje, bet žinot, kad jinai neaugs. Nu, kaip jinai nebeauga, ta prasme, jinai nebesiplečia. Tai jūs dabar, ją ir vystot visą laiką tokią, kokia jinai yra. Aš asmeniškai neparduočiau jos. Man jinai patinka, žaviuosi tą veiklą. Mano vyras, nežinau, reikėtų su juo kalbėti. Vis dėlto mes esame abu bendrasavininkai šito verslo. 50-50 ar? Panašiai. 51, 49, ok, supratau. Tai neparduotumėt įmonės už 1 milijoną. Ne. Aš sakiau, Mariau, kad neparduotum. Tai yra unikalus. Čia yra unikalus verslas ir jisai žavus, kad yra kasdien kintantis, žavus tuom, kad visada ateina klientų. Būna visokių klientų, ir piktų, ir linksmų, bet maloniausia, kai grįžta tie, kurie yra patenkinti produktų ir jie sako, niekur geriau neradau. Supratau, tai jūs plėstumėt geriau nesiplėsti? Auginčiau vis tiek, raščiau. Bet čia hipotetinis yra. Nėra gyvenime žodžio ne. Supratau. Viską reikia daryti ir padarysi. Ok, hipotetinis čia. Supratau. Kad ir hipotetinis, vis tiek likčiau prie to. Tai dar su moneta, kas yra susiję, tai ne tik hipotetiniai ar tiesos klausimai, tai yra, kad mes žinom, kad medalis turi 2 pusės ir moneta turi 2 pusės. Tai yra skaičius ir herbas, ar ne? Tai vienoje pusėje yra gal verslas, kitoje šeima, ar ten kiti malonumai, kuriais galim užsimti. Ar tu esi kažką paaukojus dėl verslų? Ir ar tai atsipirko? Taip, esu paaukojus savo laiką. Savo laisvalaikį. Dirbau viršvalandžius. Ar verta tą daryti? Taip, vienareikšmiškai. Aš kaifuoju tai darydavau. Supratau. Aš džiugiuosi, aš matau iš tų akių, kad apie chemiją, nors ir 5 išėjo, bet apie chemiją tu gali šnekėti, turbūt kalbėti. Išmokau turbūt per nemažą metų skaičių gyvendama su savo vyru. Žinok, Andriau, žmogus yra unikali asmenybė, kuri gali prie visko prisitaikyti. Ir jeigu tik turi norą. Tai aš turbūt esu lankstusis asmo, kuris gali prisitaikyti ir gali, kaip ten sakoma, ir atsiprašau, kaip tik net skambina vyras iš karto. Okay, tai jau, kad galima, žodžiu, iš bet ko padaryti gerą. Supratau. Kaip virtuvėje geras virėjas iš nieko pagamins patys skaniausią patiekalą, taip pat ir su chemija tu gali padaryti geriausią produktą. Jeigu turėsi Lerochemo druskos. Ne tik druskos, nesusistok, pas mus yra daugiau nei 200 medžiagų.
Tarsi turim kiekvienam verslui mes turim ką pasiūlyti. Kiekvienas žmogus naudoja chemiją kasdieną. Tai tiesiog galbūt reikia žinot, nesusimasot ir galbūt net nepagalvojot, kad tą problemą galima išspręsti su chemija. Lygiai taip pat vienas iš mūsų klientas yra miltelena. Tai jam reikia ratlankius ten nuvalyti ir tam tikrus dalykus. Taigi mes esam vieni iš tikėjų jų medžiagų. Man reikia gal sužinoti tiesos klausimą. Tiesos klausimas koks? Klastinga jau, klastinga. Tiesos klausimas yra toks. Ar esate sulaukę pasiūlymą pagaminti draudžiamas medžiagas? Nesame sulaukę. Bet pagaminti? Ne. Bet tikrai buvo sulauktas skambutis iš policijos, kuomet jaunuoliai bandė pagaminti draudžiamą medžiagą. Ir būtent mes buvom tų žaliavų tikėjai, tai gavom užklausą ar pirko pas mus. Tai tikrai žinau, kad žmonės bandė. Tai todėl nuo šiol yra labai sugriežtinta, ne visas medžiagas gali įsigyti fizinis asmuo, tą pačią druskos rūgštį fizinis asmuo negali įsigyti. Turi pildyti tam tikras deklaracijas, kad įrodytų, kur naudos, kam skirs, nurodyti savo duomenis, taip, viskas yra žymima, viskas yra sekama. Supratau. Tai dar norėjau paklausti. Ar turiu spirito? Turiu denatūruoto, bet jo gerti negalima, nes dažniausiai vidurius paleidžia. Ai. Šie nauji metai buvo 5 mano gyvenime, kai sausi nevartoju. Šaunuolis? Jo, tai 5 metus, tai spirito, nežinau, gal kaimą nuvešiu. Dezinfekuotum rankas. Bet kaimas iš tikrųjų dabar alkoholis, aš manau, kad tikrai mažiau. Naminukė gamina, kaip gamina visi. Tikrai taip, reikia žinoti kur. Ir reikia žinoti, kur gauti tą gerą naminukę. Nes tai yra vienas iš geriausių vaistų. Tarp kitko, taip, mes buvom pirty su Bienaivo vyrukais ir moteris pirtininkė ten. Visi užpilai, viską, ką bedarytum, reikia samagonų. Viską. Jūs ten pasiimkite ten 3 žiedus, ten gyvatės akį, ten ir samagonų. Ten praeina kažkiek laiko, ten antras užėjimas, vėl kažką pasiimkit ir samagonų. Ir mes taip klausim, dar Mikaliūnas buvo, sako, o be samagonų, niekur. Ta prasme, nėra. Ir pirtis be lašinių, ne pirtis. Ok, tai dabar apie Bienai, kadangi prakalbom, turbūt tos 3 raidės gal ir mūsų ne visiems žiūrovom yra aiškios. Tai Bienai yra tavo gyvenimo dalis. 7 metai Bienai, dabar esi prezidentė. Iššūkiai, kodėl tu ten esi, kas tave vilioja ten, kaip tu save atskleidi ten. Tai papasako, kokie tavo yra vizijos, lūkesčiai, patirtis. Aš tave pertraukiu, atsiprašau. Aš visi Bienai atėjau, tai dirbdama spaustuviai, projektų vadovė. Aš nežinau, ką aš ten veiksiu. Aš neturėjau visiško žinių apie Bienai, kas tai yra ir ką man ten veikti. Tai skaityk 2017 metai buvo, rugsėjo galas. Atsidarinėjo tik tai mėmelis, tai aš atėjau į nežinomą bendruomenę, nežinomi žmonės, ten jie rinkdavosi, tikrai galvojau, kad tai yra sekta, tikrai, kažkokia nesąmonė. Ir aš nežinau, kaip aš ten pritapsiu, bet Bienai turi tokią sąlygą, vieną iš vertybių net nesąlygą, tai yra pripažinimas. Aš ten greičiausiai radau save ir su metais vis kilau ir 2000 metais tada tapau Bienai Mėmelį prezidente. Prasme, tai buvo kažkas tokio, tai buvo nuotoliniai, zoominiai susitikimai, tai buvo visai kitokia, visai kitoks suvokimas Bienai, kaip galima verslą daryti būtent online, kaip čia bet kažkaip išgyvenam tuos sunkius krizinius metus, aš sakyčiau, tai buvo sudėtinga, nes visi žmonės buvo uždaryti, jiems reikėjo bendravimo, jautėsi kaip narve, ne? Išgyvenam ir tada Liepą berods grįžome jau į gyvus susitikimus, tada buvo tikrai iššūkis, nes reikėjo ir pravesti tą susitikimą auditorijai didžiuliai ir šiaip nesu ta drąsi, kur labai daug ten galėčiau kalbėti, taip aš maniau, trūksta žinių, kaip visada. Žmogus visada mėgsta kartais save sumenkinti, bet kažkaip užaugau, pravedžiau tą, prabuvau prezidentę tuo metu. Na ir taip atsitiko, kad šiais metais, praeitais metais, tiksliau, 2023 metais įvyko perversmas Mėmelyje. Tiesiog atsiskyrė tam tikros pozicijos ir taip nebuvo, tikrai tu negąsdink klausytojų. Tiesiog įvyko išsiskyrimas ir, kas čia manęs visi ieško labai.
įvyko išsiskirimas ir teko vėl atsistoti į prezidento poziciją, beje, po tavęs, perėmiau geškandenciją iš tavęs. Tai va, ir... Aš šiltą kėdę palikau. Šiltą su iššūkiais palikai, ta prasme, iš tikrųjų, Mėmelis man kaip Feniksas pakilęs iš pelenų. Wow. Ir labai džiaugiuosi tuo kolektyvu, kuris yra dabar. Va ta vienybė ir žavė labiausiai ir duoda nepasiduoti. Tai ten yra santykiai, ten yra žmonės, su kuriais kuri verslus, su kuriais draugauji, ta prasme, ir pasitikėjimas. Todėl aš esu Mėmelė, nes kai kurie dalykai jie nekinta ir jie lieka visą laiką. Tai yra tas santykis, kurį sukuri su žmogum. Ir aš ten save realizuoju. Ta prasme, myliu tą Mėmelį, kaip ir bekalbėčiau. Ta prasme, nieks sako, Vilija Mėmelis, bet tavęs tai ne Mėmelis, o tu be Mėmelio irgi ne Vilija. Mes su Mariu dabar kalbėjom, važiuodami, sakom, jau geriau turbūt paimtų rinkliavą iš žmonių ten po kelis eurus, visuotinę, tarkim, ir padarytų meras, tarkim, ar ten seniūnas, ar kažkas tai padarytų, tikrai užsakytų ferverkus ir tada visi pasigrožėtų, negu ten kiekvienas kieme ten darytų. Tai, būtų ir efektingai, ir tu prisidėtum gal net dalelę, ten 5 ar 10 eurų, bet būtų vaizdas geresnis. Ir tu širdį galvotum, ir aš prisidėjau, ne, prie šito vėlėtinio. Žinok, aš nesiskundžiau ferverkais, aš nešaudau, bet aš stebiu. Aš, kadangi gyvenu 12 aukšte, aš viską mačiau. Idealiai šiais metais gamta buvo tobula, nebuvo rūko nieko, tai ferverkai buvo nuostabus. Visa Klaipėda griaudėjo iš visų pusių mačiau ir buvo labai gražu. Tai prasme, aš mėgstu stebėti. Supratau. Tai aš norėčiau padėkoti tau už pokalbį, už laiką rastą šitam pokalbiui, palinkėti tau naujose metuose, kad tavo tie užsibrėžti tikslai virstų realybę, kad BNI augtų ir stiprėtų, tavo dėka ir mūsų dėka, bendrystės tos dėka, ir padovanoti šitą simbolinę 1 euro monetą, kad, kaip sako, euras prie euro ir žiūrėk, jau 2 eurai. Tai kaip tu investuosi? Tą investiciją, čia priklauso nuo tavęs, čia toks atsiminimas tau, tai ačiū Vilija. Tau ačiū, sakau. Prasme, linkiu, kad jūsų šitas podcastas augtų. Įdėkit savęs daugiau, padarysit nerealų ciklą laidų, kur tikrai bus klausytama įdomu klausyti. Tai stengsimės. Stengsiaus, kaip ten tokie šipildys sakė. Stengsiaus. Ačiū labai. Tai ačiū Jums ir iki kitų. Be pasikiškė kupustelio lampa. Man... Jis jaudinasi. Jam pirmas kartas. Ne, jisai sako, o kas su pirmu blogai? Aš dar galiu ir pašaukti, jeigu reikia. Ką čia padariau? Liko 30 sekundžių. Aš nežinau, Mariu, gelbėk. Tiksi laikrodis, tada baigėsi pokalbis. Tai vat.